Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Valentina Smozoronis, poseł do Parlamentu Europejskiego, już z Partii Pracy. Dzień dobry, Labas Rytas. Labas Rytas. Ardaukis, partijos tvarka ir teisingumas, pasiekė jūsų pavyzdžiui ir perėjo, ar žada pereiti į Darbo partiją? Aš nežinau, aš neskaičiuoju ir skaičiuoti nesirengiu. Aš manau, kad tos dvi partijos turi telktis ir jungtis. Ir aš tikiu, kad tik laiko klausimas, kada taip įvyks. Bet kiekvienas tiek partijos narys, o ypatingai svarbu balsuojantis ar pasirenkantis žmogus, yra laisvas žmogus Lietuvoje. Buvo jau bandymo jungtis, kažkodėl nepavyko? Na, ten nepavyko, sakykime, taip dėl subjektyvių faktorių ir gaila, kad nepavyko, nes būtų bus tikrai labai stipri jėga. Subjektyvus faktorius tai yra koks faktorius? Subjektyvus faktorius, kada, reiškia, vieni ar kiti asmenys arba nariai arba lyderiai nesijungia šiek tiek bijodami galbūt abejodami. Tai jūs Paskichas bijojo ar Paksas bijojo? Aš nenorėčiau grįžti į praeitį, šiaip jau žiūrėkite, reikia į ateitį, įvardinkim taip kaip subjektyvių faktorių reiškia įtakoj, tas teisingas žingsnis nebuvo padarytas, bet aš manau, kad viskas dar priekyje. Jūs ketinat būti partijos pirmininku, Darbo partijos pirmininku? Na, Darbo partijos pirmininku taps tas, ką išrinks suvažiavimo delegatai. Turit vilties, kad jūs išrinks? Turit tokių tikslų tapti Darbo partijos pirmininku? Na, iš tiesų mane Darbo partijos pirmininku iškėlė Darbo partijos taryba. Tai aš dalyvausiu rinkimuose, o žinote, su to viltim. Ten yra posakių visokių sparnuotų apie viltis ir kitus dalykus. Tai matysim. Aha. Manau, kad ir linkiu mums visiems Darbo partijos nariam priimti išmintingiausią sprendimą, kuris nuvestų, o aš manau, kad tikslas labai aiškus, tai yra 2016 metai ir po šitų rinkimų Darbo partija privalo būti stipriausia politinė jėga Lietuvoje. Mazuronis yra samdomas, kai partija nelengvas metas, taip apie jūsų. Apie jūs ir su kandidatūra kalba politologas Vytautas Dumbliauskas. Na, politologai turi kalbėti sparnuotam frazėm, kitaip niekam ir jūs necituotumėt, ir niekam neįsimintų tos frazės. Jie dar sako, kad jūs turite ambiciją pabūti lyderiu, nes visą savo politinę karjerą buvote šešėlyje. Tikrai aš nesu samdomas arba nesamdomas, aš dirbu komandai, mes sutarėm tarybos metu. Darbo partijos komandai, mes dirbam kaip viena komanda, o kurioj vietoj, kas toj komandoj bus naudingiausias tuo laiku ir tuo metu, tai mes matyti ir apsispręsim, tas bus padaryta suvažiavimo metu, o frazės man labai patinka, ir samdomas, ir nori, ir siekia, ir kaunasi, o tai gerai, kitaip žmonės žiniasklaidos neskaitytų. Kol kas tvarka ir teisingumas partijos reitingai yra didesni negu darbiečių pagal apklausos, jeigu tikėti apklausom. Ne, tai reitingais visada sakau, nesidžiaukit matydami gerus ir neliūdėkit matydami blogus. Bet matyt reitingai reikia politikoje, matyt reikia tos reitingus ar ne? Matyt viską reikia, bet politikos visumą sudaro ne tik reitingai, politikos visumą sudaro pirmoji eilė stipri komanda, antroji eilė žinojimas, ko sieki, trečioji eilė gebėjimas to siekius įgyvendinti ir taip toliau, ir taip toliau. Vydas Gedvilas sudėjo ginklus, ar teisingai? Vydo Gedvilo žingsnį aš suprantu. Jis nenorėjo ilgiau dalyvauti tam tokiam nelabai skaidriam, nelabai švariam žaidime. Tai Vydas Gedvilas pasielgė mano nuomonę garbingai. Kitas, galbūt aš ten būčiau kitaip pasielgęs. Ar jūs nebūtumėt taip lengvai pasidavęs? Taip sako ir Uspaskichas. Na, aš matyt būčiau. Kad jisai nebūtų. Na, aš matyt irgi būčiau jas iki galo, bet sunku pasakyti. Čia kiekvienas mes žmogus, bet kuriuo atveju Vydo Gedvilo pasirinkimą aš suprantu ir gerbiu. Bet o tas pats procesas, kuris vyko,
Man atrodo šiek tiek toks primityvokas. Aš kalbu apie tą pačią skirimo dalyką. Žinot, man priminė, kaip, reiškia, vaikai smėlio dėžioj meta vieni kitiem smėlį į akis ir džiaugiasi, kad jo akis raudonos. O raudonos visų akis. Po to visi apsiverkia, įsilaksto ar dar kažką. Tai kažkas panašaus vyko ir čia. Ir jeigu dar pridėsime prie to tas vadinamas manipuliavimą tom slaptom pažymom, kurios nepagrįstos teisiniais įrodymais ir taip toliau. Mano manimu, Lietuvoje reikia stabdyti tuos visus tokius procesus. Nes... O kaip stabdyti? Tai čia politikų darbas. Tai galima stabdyti statymiškai, tai galima stabdyti kitais būdais. Bet matote, aš noriu tikėti, kad, sakykime, tos pažymos, kurias parengė dabar STT vadovai, galbūt jos ten, sakykime, geros, tvarkingos, bet pats tų pažymų, kurių nereikia ir įrodinėti teismuose, negalima jų apsiginti, tai niekas neapsaugotas, kad gali būti visokių reiškiasi klastočių, kovos būdų ir kitokių dalykų, kas demokratiniai sistemai yra labai blogai, jeigu tų pažymų pagrindų, tokių, nu, grubiai šnekant, surinktų pletkų, vizijų arba kažkokių tai apmąstymų pagrindų yra priiminėjami valstybiniai sprendimai. Arba yra bandoma susidoroti su politiniais oponentais, nu, tai, taip yra Lietuvoje. Nu tai... Teisės saugos... Tai yra, tai šitoj vietoj teisės saugos kišimasis arba į sprendimų ir pagrindimas, kad vienas ar kitas politinis sprendimas nepriimamas todėl, kad tokia pažyma ar kitokia pažyma ten slapta, užslaptinta, ar jausi ten kuždėta, ar dar kas nors yra tam pagrindas, mano manimu, tai yra grėsmė demokratiniam procesam ir paprasčiausiai matomai tą įstatymą, kriminalinės žvalgybos įstatymą reikia pataisyti taip, kad tokiais dalykais būtų negalima piknaudžiauti. Kai Graužinienė netiko prezidentė į ministrės, tai padarėme Seimo pirmininkę, taip sako, pasakė vakar Uspaskichas. Iš tikrųjų keista, kad pirmas vicepirmininkas Seimo gali būti vykdyti pareigas Gedvilas pirmojo vicepirmininko, o jau ministro negali, o pažyma yra... Tai, Renata, aš išsakiau ganėtinai aiškiai savo poziciją į tą procesą ir tai, kas ten kas vyko. Mano nuomonė, aš dar kartą manau, kad galimybę tokiem procesam įsibėgėti Lietuvoje reikia stabdyti. Kaip manot, kas yra kiti kandidatai darbo partijos į švietimo ir mokslo ministro postą? Aš nežinau, kol kas aš esu darbo partijos eilinis narys, aš nesu prezidiumo narys, kuris vakar posėdžiavo, bet aš vakar buvau komandiruotė ir nebuvau Lietuvoje. Gerai, bet jūs vis tiek jau ne pirmą dieną politikoje, jūs pažįstat politikus. Jūsų manimo, kas galėtų būti geras kandidatas, kuris tiktų ir prezidentei, ir partijai? Mano manimo, tokių kandidatų darbo partija tikrai turi ir atras, o konkreti kokie bus pavardė, tai manau, kad netrukus sužinosim po dabartinio partijos pirmininko susitikimo su premjeru. Ir yra logiška, kad pirmiausia turi būti aptartas kandidatas su premjeru, tinka, netinka, beje ir Vido Gedvilo atveju. Mano manimu nieko keisto, kad tas trikampis premjeras, prezidentė ir deleguojanti partija turi susitarti. Ir jeigu nesusitaria, nu, net ir todėl, kad ten nemyli, nepatinka ar dar kaip nors, tai irgi... O paskui jau į viešumą. Tai irgi tvarkoja, nu, tas žmogus negalės dirbti normaliai, bet jis turi būti, reiškia, neskiriamas ne tokiu keliu, kokiu buvo daroma dabar. Galima sakyti, kad prezidentė atsirevanšavo darbo partiją už tai, kad atstatydino Dainių Pavalkį. Aš nežinau, kas čia kam revanšavosi, aš nežinau, kas čia kokius žaidimus žaidė, dar sykį pakartosiu. Man tai priminė supykusių vaikų mėtymas į smėlių smėlio dėžiai. Gerai, keičiam temą. Politikoje taip nereikėtų. Bet kodėl? Nu, gyvenimas... Politikai kaip vaikai? Nu, čia jūs pasakėt. Aš nepaneigiau. Turėsime išmokti gyventi be plastikinių maišelių, tai tiesa?
Pagėdautina, kad tai būtų, nes plastikiniai maišeliai baigia apriepti arba apsupti visą žemės rutulį ir vieną rytą galima atsibūsti visi, žinote, tam kaip skafandrė, plastikiniai maišeliai. Tai aišku, jokauju, bet iš tiesų plastikinių maišelių, ypatingai tų plonesienių, iš tiesų salos vandeniniuose susidaro ir taip toliau, ir su jom kovot reikia. Ir... Bet ar Europoje jau yra bendra plastikinių maišelių metodika kažkokia? Bet, ar politika? Jo, bet dabar yra priimta ta Europos direktyva, kurioje nėra pagrindinio dalyko, mano manimu, tai sako, kad nėra vieningos skaičiavimo metodikos. O kai nėra vieningos skaičiavimo metodikos, tai reiškia, Europos komisija, sakykime, priėmė, aš dabar dėl skaičių, jeigu apsiriksiu, bet apie virš 400 maišelių atsit, kiekvienas Lietuvos pilietis sunaudoja per metus tų plonesienių. Mūsų prekybininkų duomenim ten apie 200, kiti duomenys 100. Mhm. Ta prasme, nėra aiškios metodikos vienodos. Ir kada sakom, kad mes čia sunaudojam vos ne 500, o nežinau, kokie tai švedai ir danai, po 3-4, tai čia yra, reiškia, iš pirštų, ja, iš 3P, žinote, pirštas, lubas ten ir dar kažkas, tai reiškia, paimti duomenys. Bet iš tikrųjų turi būti duomenų sistema, visi turi būti visų skaičiuojami vienodai ir tada yra logiška, kad turi būti numatyti tikslai, po truputėlį mažinant, kuriant alternatyvius pakuotės. Gerai, o tai kuogi pakeisim plastikinius maišelius? Nu, baikit, juk mes žmonės po menulį vaikšto, jeigu žinot, ir nežinau, ir ką daro, ir bet ko tik nedaro. Bet kad daugiau blogo, kad nebūtų, jo, tai pakeisim. Tai jeigu norės, žmonės tai sukurs. Sukurs, bet... Nebijot, bet Bet, jeigu tai bus popierius, tai panaudos daugiau bet aš, nu, resursų, ne, tai natūralių. Tai nebijotinai reikia dėti visas dedamasis. Matote, mes, sakykime, dabar tuos planuosius plastikinius maišelius vertinam tik tai pagal tai, reiškia, kiek kainuoja juos pagaminti, kad tai yra pigiausiai, vat ką jūs sakote, bet mes nevertinam tai, kad jie, reiškia, ten vos ne 100 metų po to nesuyra, lygiai kaip su atominė energetika. Jeigu mes matuojam tik, kiek kainuoja kilovatvalandė, o neįskaičiuojam į kainą, reiškia, kūro ten visų saugyklų, visų kitų dalykų, tai mes meluojam savo. Lygiai tas pats su plastikiniais maišeliais šitais. Jeigu mes neįskaičiuojam visumos, tai yra žalos, kurią padaro ir kiek kainuoja mum ją, tai tas pagaminimo kaina nėra teisinga. Tai aš manau, kad tikrai reikia orientuotis į įrančias medžiagas, į tą vadinamą, reiškia, cycling, tai yra ciklišką pasikeitimą, ir viskas bus gerai, bet reikia pirmą sukurt, o paskui draust, o ne atvirkščiai. Nebus atvirkščiai. Na, yra norinčių, kad būtų, bet aš manau, kad tai neišmintinga. O mes kartu dabar ir agituojam, kad taip nebūtų. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums taip pat. Našim gaštim buvo Valentinas Mazuronis, pasaulio parlamento pirmininkas.